Pirmadienio gegužės 29 dienos Jurbarko žiniose matysite. Lietuvos samariečių Jurbarko krašto bendrija paminėjo savo įsikūrimo 25 metų sukaktį. Festivalis Velinos kadrilis šiemet vyks net 4 dienas. Paplūdimio tinklinio turnyras Mikasa 4-4 sulaukė didelio jaunimo susidomėjimo. Šeštadienį gegužės 27 dieną į Jurbarko savivaldybės viešąją biblioteką rinkosi Lietuvos samariečių Jurbarko krašto bendrijos nariai paminėti gražios sukakties šios organizacijos įkūrimo Jurbarke 25 metų sukaktį. Nors tikroji jubiliejinė data sukako šių metų pirmosiomis dienomis, surengti jos paminėjimą buvo nutarta baigiantis pavasariui. Šventinį renginį papuošė Jurbarko Vytauto didžiojo pagrindinės mokyklos pradinukų spektaklis, kurį žiūrėjo ne tik rajono vadovai, bet ir renginyje dalyvavęs mūsų krašte išrinktas Seimo narys Ričardas Juška, Lietuvos samariečių bendrijos prezidentė Genoefa Baltrušaitinė ir kiti garbingi šventės svečiai. 25 metai skirti nelaimės ištiktų žmonių globai, rūpinimuisi socialiai rimtinais žmonėmis bei sunkia materialinė našta išgyvenančių šeimų vaikais yra išties nemažas laikotarpis. 1992 metais pradėję nuo savanorių aktyvistų susibūrimo, o po 5 metų įkūrė pirmąją ir kol kas vienintelę labdaros valgyklą rajone, šiandien samariečiai gali pasigirti ne tik išplėtota savanorių veikla, bet ir įkurtais vaikų dienos centrais bei teikiamomis kitomis socialinėmis paslaugomis. 1992 metų vasario 17 dieną grupė mūsų aktyvistų padedant Seimo nariui tuometiniam Antanui Račiui įkūrė šią organizaciją. Ir tie aktyvistai buvo mūsų Kristina Vančienė, gydytojas Anzelmas Vančys, gydytojas Arvydas Ješinskas, Gražina Štulienė, technologė Elena Pakštaitienė, Valė Šeršniovienė, mūsų visuomeninių sveikatos centro direktorė ir dar daugelis kitų, tai mokytojai. Ješinskienė, mokytojas Kaciulis, tai idėja iš Vilnijos pusės, iš Vilniaus pačios mūsų sostinės. Ir tą idėją parvežė mūsų Antanas Račius. Kada jis dalyvavo, kai mūsų atstovas Seimo Vokietijoje, ten jis pamatė labai gražių dalykų, ką ši organizacija atlieka. Tai yra, padeda ligoniams, maitina vargšus, padeda rūbais, padeda viskuo, ką jie turi savoje organizacijoje. Tai ši idėja buvo kaip tik čia tokia paskleista ir turbūt buvo Jurbarkas vienas iš tų pirmųjų rajonų, kurie šią organizaciją įsteigė 92 metais, nes 92 metų sausio mėnesį įsisteigė mūsų Respublikinį Lietuvos samariečių bendriją. O mes po mėnesį jau tapome šios bendrijos narių ir kartu sukūrėme šią organizaciją. Mano dalyvavimas buvo netiesioginis, bet aš kaip tik atvykus pas mane Onutei Zaleckienei ir Kristinai Vančieniai, mes aptarėm šituos reikalus ir labai pasidžiaugim, kad tokia organizacija kūrėsi, nes matėme, kad ekonominės krizės blokados nuskurdino mūsų žmogų, kad tam žmogui reikalinga materialinė pagalba, ne vien tik tai dvasinė. Tai tokia pati kukli pradžia. O kas sunkiausia buvo? Kokius iššūkius teko įveikti? Manau, kaip iš tos dainos, lyg vargo nebuvo ir viskas gražiai klostėsi. Žmonės tada labai suprato šią pagalbą, labai vertino ir labai džiaugiasi, kad taip yra. Tai aš manyčiau, kad tų sunkumų nebuvo turbūt. Sunkumai visą laiką dingsta, kada tu gali žmogus kitam padėčiai. Šiuo metu Lietuvos samariečių Jurbarko krašto bendrijai vadovaujanti Kristina Vančienė, prisimindama organizacijos kūrimuose pradžią, tikino, jog prie jos ištakų stovėjo daug iškilių ir veiklių žmonių iš visos Lietuvos.
Žinot, buvo sudėtinga, todėl kad tokia organizacija Lietuvoj, nepriklausomoj Lietuvoj, buvo viena iš pačių pirmųjų visuomeninių organizacijų, kuri kūrėsi. Ir aš labai gerai prisimenu tą dieną, kada mes Kaune Karmelitų bažnyčioje susirinkom labai nedidelę grupelį entuziastų iš visos Lietuvos. Ir buvo ir kunigai, ir gydytojai, ir artistai, ir visi tokie žmonės, inteligentija, neįliniai, turbūt savo idėjomis ir norais įgyvendinti Lietuvoje legendą, su kuria mes ir susipažinom, tiesą sakant, tik tai Kaune. Na ir įgyvendinant tokius dalykus visada yra iššūkių. Pirmiausia, tai mes veiklas kol nusistatėm, ką mes galim veikti pagal dabartinės sąlygas. Greitosios pagalbos, skubios pagalbos teikimas, senelių globos namų steigimas, vaikų priežiūra ir visa kita, reikėjo apsispręsti kur. Mes iš pradžių pradėjom nuo to, kad sukurti organizaciją, aišku, Jurbarke reikia, ir labai greitai ją įkūrėm, ir labai buvo tokių daug entuziastų, kurie tikėjo, kad galima daryti tokią gerą samarietišką veiklą ir nieko iš jos pačiam negaunant, išskyrus tą moralinį pasitenkinimą. Po to ieškojom senelių globos namam vietos. Vat ir šita dabartinė graži biblioteka buvo vienas iš tokių objektų, kurį mes kėsinomė samariečiai įsteigti senelių globos namus. Tačiau rajono tarybai nesutikus, tada pradėjom ieškoti. Tada atsirado Seredžius su gerbiamu Zigmu Zakaru, jis buvo seniūnas tuo metu ir jisai norėjo, kad jų darželis būtų apgyvendintas, buvęs vaikų darželis. Tada pradėjom ten, atsimenu, kaip važiavo Velionis, Vatanzelmas, Vančijas, važiavo Zakaras, Grumuldis, Antanas, visi į socialinio darbo ir sveikatos ministerijas, tam, kad gauti sutikimą steigti Jurbarke senelių globos namus. Tai va, bet pavyko, buvo įsteigti ir buvo labai smagu ir po to, kada jau pavyko, aišku, mes paskui jau nebepagalėjom padėti jiem, buvo tik tai steigimo idėja. Po to mes nuėjom truputį kitos kryptis, pradėjom daugiau su jaunimu dirbti, vasaros užimtumo stovyklas. Na ir atsirado jau 97 metais idėja, kad reikia būtinai labdaros valgyklą. Na ir aišku, su mūsų užsienio partneriu, gerbiamo Štofelio, su kitų pagalba, tikrai Detlefas labai daug padėjo ir kiti, kurių dabar taip staiga pavardžių nebegaliu ir pasakyti, iš to jaudulio, tai labai padėjo va dabartiniai valgykloj įkurti labdaros valgyklą, kuri yra viena iš tokių turbūt didžiausia apimtimi dirbančių valgyklų visoje Lietuvoje. Pačiu naujausiu iššūkiu Lietuvos samariečių Jurbarko krašto bendrijai Kristina Vančienė įvardino iš savivaldybės administracijos gautą pasiūlymą pradėti teikti bendruomeninių globos namų paslaugas. Mes gavome iš administracijos direktorės tokį pasiūlymą visiškai naują veiklą pereiti. Mes dabar turim vaikų dienos centrus 5 ir kad tie dienos centrai pereiktų į bendruomeninius globos namus atitinkamą formą. Tai dabar jį reikia svarstyti valdyboj, ar mes būsim pajėgūs, ar mes surasim žmonių, kurie galėtų tą darbą dirbti, nes tai yra sudėtinga, bet manau, kad viena iš tų taip, kadangi parduotuvė yra, valgykla yra, vaikų dienos centra yra, aišku, mes jos irgi dar norim plėsti, kadangi yra poreikis tikrai labai didelis. Ir va tada svarstysim va šitą naują idėją, kurią aš tik tai va dabar prieš pat šventę gavau ir nespėjom dar net valdyboje susitikę apšnekėti. Tai vadinasi, naujų iššūkių turite? Naujų iššūkių turim, iššūkis yra tai, kad reikia sukaupti lėšas, aišku, savivaldybės pagalba yra didžiulė, neįkainojama, socialinio darbo ministerijos pagalba yra taip pat neįkainojama, be jų mes negalėtume nieko padaryti, bet ir patiems reikia suktis, kad mes sugeneruotume lėšas. Prieš keletą dienų viešosios įstaigos Jurbarko turizmo ir verslo informacijos centras konferencijų salėje vyko vieno iš gražiausių Jurbarko rajone vasaros renginių Respublikinio tradicinių amatų muzikavimo ir tautinių šokių festivalio Velionos kadrilis organizatorių surengta spaudos konferencija, kurios metu buvo pristatyta šių metų birželio pabaigoje vyksiančio festivalio programa. Velionos kadrilis tai festivalis, kuriame kasmet dalyvauja
10 tautinių šokių kolektyvų iš visos Lietuvos. Viename seniausių Lietuvos miestelių Veliuonoje rengiamas festivalis gyvuoja nuo 1999 metų, kai idėja surengti tokį festivalį kilo liaudiškų šokių kolektyvo Veliuonietis vadovei Adai Baublieniai. Šiemet šis festivalis jau bus rengiamas 15 kartą. Todėl, pasak jų organizatorių, jis svarbus ne tik vietos bendruomeniai, bet ir visai Lietuvai, nes užtikrina lietuviško šokio, dainos, muzikos, amato, tradicijų tęstinumą, daro įtaką jų plėtrai ir atsakingam perdavimui ateinančiams kartoms, yra pasirengimo dainų šventėms dalis. Kasmet festivalio programa apjungia ne tik tautinį šokį, bet ir liaudies meną, muzikavimą, dainavimą bei kulinarinį paveldą. Veliuonos piliakalnis, kur tradiciškai rengiamas festivalis, kartą metuose virsta gyvu, kartu su dalyviais bei žiūrovais šokančių kalnų, nuo kurių atsiskleidžia didingas Veliuonos miestelio ir Nemuno slėnio kraštovaizdis. Festivalio renginių atramos taškai yra etninė Veliuonos krašto kultūra, čia gyvenusių ir kūrusių žmonių palikimas, vaikų bei jaunimo edukacija ir tautinės savimonės ugdymas. Veliuonos kadrilis organizuojamas siekiant puoselėti ir gaivinti Veliuonos krašto nematerialųjį kultūrinį paveldą, čia gyvenusių brolių, juškų, kūrybinį palikimą, o pasitelkiant lietuvių liaudės šokį, dainą, muziką, meną bei tautosaiką, ugdoma ir jaunosios kartos kultūrinė savimonė bei pagarba lietuviškumui. Šis renginys tai tarsi mažoji dainų šventės šokių diena. Nuo 2013 metų Veliuonos bažnyčioje rengiama festivalio dainų dalis, skiriama kraštiečių Antano ir Jono Juškų kūrybiniam palikimui populiarinti ir aktualizuoti. Taigi noriu pristatyti jums 15-ąjį respublikinį tradicinių amatų, muzikavimų ir liaudiškų šokių festivalį Veliuonos kadrilis. Šiemet Veliuonos kadrilis yra susideda iš 4 dienelių, tiesiog prasideda viskas birželio 8 dieną Raudonės pilyje seminaras praktikumas ir birželio 9 dieną taipogi seminaras praktikumas Raudonės pilyje. Na, o birželio 17 tai yra Veliuonos kadrilio šokių diena, į kurią susirinks tikrai labai daug kolektyvų iš visos Lietuvos. Labai džiaugiamės, kad į mūsų kvietimą atsiliepė ir iš Šiaulių, ir iš Akių, ir iš Panevėžio, iš visur. Na, o birželio 24-oji tai yra dainų diena, kuri šiemet vyks Tamošių kaime, Veliuonos seniūnijoje, ir taipogi ši diena sutampa su joninėmis. Taigi aš manau, kad tie kolektyvai, kurie atvažiuos į Tamošių kaimą su mumis kartu švęsti ir joninių, ir Veliuonos kadrilio dainų dienos, tikrai pasidžiaugs ir aplinka, ir žmonėmis, ir gražiamis dainomis. Visus mus pralinksmins, pradžiugins. Iš tiesų labai džiaugiamės, kad visi atvyks pas mus į svečius. Šiuo metu Veliuonos kadrilis bus finansuojamas iš dviejų šaltinių – projektinių lėšų, kurias skiria kultūros taryba ir Jurbarko rajono savivaldybės biudžeto. Organizatorius džiugina tai, jog kasmet šiam renginiui skiriama ne tik daugiau dėmesio, bet ir didesnis finansavimas. Labai džiaugiamės, kad kiekvienais metais tie skaičiukai didėja tiek iš kultūros tarybos, tiek ir iš rajono savivaldybės. Mes gaunam vis daugiau tų pinigėlių. Žinoma, pinigėliai įpareigoja, daug veiklų, daug atsakomybės, na, bet viską ir padarom. Kai dirbam, yra komanda, darom ir padarom. O finansavimas iš kultūros tarybos šiais metais gavom 6000 eurų. Jurbarko rajono savivaldybė skyrė 500 eurų. Tai apie pinigėlius tiek. Mes tikrai juos panaudosim geriems tikslams. Šių metų Veliuonos kadrilio festivaliui skirti renginiai prasidės birželio 8 dieną seminaru praktikumo etninės kultūros regioniniai ypatumai, folklorinio repertuaro pasirinkimas, atlikimo ir interpretavimo subtilybės vyksiančių Raudonės pilyje. Ten pat sekančią birželio 9 dieną bus organizuojamas ir kitas seminaras praktikumas – liaudies šokiai, istorija, dabartis ir perspektyvos. Renginiuose paskaitas skaitys bei praktikumus ves Lietuvos nacionalinio centro specialistai, Lietuvos muzikos ir teatro akademijos lektoriai, akademikai ir kiti garsūs, etninės kultūros tyrinėtojai, puoselėtojai bei ugdytojai.
Ilma Svetlauskinė pasakojo, jog būtent didesnio finansavimo paieškos ir buvo postumis ieškoti šiam festivaliui kuo įvairesnių naujų veiklų. Na, iš tikrųjų, kadangi konkurencija projektų finansavimo yra didelė, jau neberėmė tiesiog paprasto pasišokimo, kad nebeužtenka turbūt taip, kad pakviesti kolektyvus, juos priimti, pavaišinti, pasirodymas vyktų ir tiesiog tokia vienadienių veiklų jau nelabai nori remti. Dėl to ir ieškom, kiekvienais metais vis ieškom, kad per mokymus, per edukaciją, kad tiesiog praplėsti ir tas festivalio renginiai būtų daugiau kaip baigiamieji būtent projekto veiklų, kaip rezultato išraiška. Tai štai ir šiais metais kvalifikacinis seminaras mokinsimės dainuoti pirmąją dieną, antrąją dieną mokinsimės šokti, o paskui jau birželio 17 šokių diena visi suvažiuojam, visas kalnas šoka, ir ne tik iš Jurbarko, bet ir iš visos Lietuvos, na, o birželio 24 visi dainuojam ir gražiai švenčiam Jonines. Tai tiesiog šiais metais yra toks mūsų festivalis. Kaip bus kitais metais, kalbant, vis tiek tai yra Lietuvos šimtmečio metai, koks jis bus, na, sunku pasakyti. Šiai dienai sunku pasakyti. Šeštadienį nuo ankstyvo ryto prie Nemuno šurmuliavo didelis būrys jaunuolių susirinkusių į paplūdimio tinklinio turnyrą Mikasa 4x4, kurį organizavo neformalios Jurbarko ir Klaipėdos jaunimo tinklinio mėgėjų grupės kartu su Jurbarko rajono kūno kultūros ir sporto centru. Sporto šventę atidarė rajono meras Skirmantas Mockevičius. Ačiū visiems, kad šį gražų šeštadienį nusprendėt praleisti su mumis. Labai norime padėkoti mūsų rėmėjams, o ypač kūno kultūros ir sporto centrui prisidėjus prie organizavimo. Gero žaidimo, smagiai praleiskit laiką ir parodykit viską, ką mokat geriausiai. Dabar žodį tars Jurbarko rajono savivaldybės meras Skirmantas Mockevičius. Plojimai. Labą dieną. Net pavydas paėmė ateinant čia pamačius, kaip čia jūs nerūpestingai sėdite ir žaidžiate, tai tikrai sveikinu visus atvykusius, dėkoju ir aišku labiausiai ačiū organizatoriams Ingai ir Dominikai, kurios tikrai davė naują pradžią naujam renginiui, tikiuosi, kad tai taps tradicinis renginys, jeigu jums tikrai patiks, jeigu pritarsite visi ir pažadate vėl dalyvauti kitais metais, tai tikrai padarysime didesnį renginį, galbūt kartu su kitais renginiais, kad būtų tiem, kurie nežaidžia kažką tai kitą laisvalaikį praleisti kažkur kitur, kitame renginyje šalia esančiame. Ir tikrai, aišku, ir kūno kultūros ir sporto centrui dėkui, kurie prisidėjo ir tikrai tas tandemas bendras tikriausiai duos rezultatų. Tai linkiu gerų startų.
Viena iš šio turnyro organizatorių Jurbarke Dominika Sulginskytė. Jurbarko žiniams pasakojo, jog panašūs turnyrai Jurbarko Panemunėje vyko ir anksčiau, tačiau dažniausiai jame rungtyniavo tik mūsų miesto ar rajono komandos. Tai va, turim tinklinio renginuką. Iš tikrųjų darėm kad taip, kad galėtų visi iš visos Lietuvos suvažiuoti. Tų komandų šį kartą, kaip pirmam kartui, 9. Tai visai neblogai, iš tikrųjų labai džiaugiamės, saulė mus šiandien šildo ir oras tikrai fainas ir visiems nuotaikai yra. Tai va, laukiam, todėl prasidės mūsų turnyriukas. Sakė, turi dalyvių iš visos Lietuvos. Iš kur? Pasigirti, pasidžiaugti. Tai va, turim iš aplinkų, iš Girdžių, iš Vadžgirių, taip pat turim iš Klaipėdos, iš Gargždų. Tai šiek tiek va, iš aplinkų. Paplūdimio tinklinis, jis turi be abejonės ir savo taisyklės, tai labai trumpai, kokios tos taisyklės, kaip vyks tas žaidimas. Mačiau, jis traukė burtus, susiskirstė į pogrupius, net toliau. Tai va, tai turėsim tos pogrupius, žais vienam pogrupį 4, kitam 5 komandos, tai turim 4 žaidėjai vienai pusėje, žodžiu, svarbiausia kamuolį nenuleist ant žemės, čia gražus skirtimai, tikėkime šiandien pamatysim ir žodžiu, tiesiog smagau žaidimu visiems. Paplūdimio tinklinis ir barke vyksta tikrai ne pirmą kartą, bet pirmą kartą rengimas turnyras jau. Ar aš teisi? Turėjom turnyrų ir anksčiau, aš pati savanoriavau, bet šitas toks pirmas organizuotas jaunimo grinai, vat manęs, mano draugės Ingos ir Mykolo iš Klaipėdos. Nu, žinoma, visada sunkiausia yra surasti rėmėjus, nors iš tikrųjų šį kartą labai, labai greitai mes jų radom ir labai iš tikrųjų dėkojame. Taip pat, aišku, komandų rinkimas yra šiek tiek sunkiau, nes tos datos ir su kitų miestų datomis taip pat gali susižinot, kaip kartu sueina ir jo susikerta. Tai va, tiesiog toks, sakyčiau, pagrindiniai tokie iššūkiai buvo. Tai nuo ryto iki vakaro būsit? Taip, planuojame iki 5 kažkur baigti, 5-6, tai va, visą dienelę. Praėjusį savaitgalį Jurbarke vyko ir daugiau sportinių renginių. Nuo penktadienio vakaro Jurbarko Antano Giedraičio Giedriaus gimnazijos sporto komplekse šeimininkavo pėsčiųjų žygio Extreme 2x100 dalyviai. O šalia sporto komplekso pirmą kartą vyko čia surinktos naktinio krepšinio varžybos. Kai nori laimėti, jis nepakeičiamas. Kai ieškai informacijos, jis visada šalia. Ar įsivaizduoji save be jo? Baltikum internetas. Kviečiame visus, tėvelius, močiutės, senelius, o mamytės ir mamytės ateiti ir apsikabinti. Savivaldybės aikštė prie fontano vyks akcija taikos glėbys. 11.30 mes visi žaisime žaidimus, o 12 valandą mes visi kartu apsikabinsime. Ateik tu ir tu! Apsikabinkime visi kartu! Birželio pirmąjį.